dieną. Čia įmontuoti laidukai į duoną ir galiu parodyti, kokio pobūdžio tie laidukai. Va tokie laidukai. Įdedami į duoną ir prisiliečiant prie duonos išgaunamas garsas. Bet tai duonos šitas prapjautas kepalas, ne? Nu ir kai paliečia tą duonos kepalą. Tada elektra praeina per duoną ir gaunasi garsiukas. Dėl to lietuviška duona yra ideali šitam reikalui, bet ta duona, kuri labiau Aš esu lietuvė. Bet ne Lietuvoje gyvenanti, ne? Dabar 1,5 metų aš gyvenu tarp samių bendruomenės pačioj šiauriai, taip, iš Norvegijos pusės samių žemės. Ir dėl to eksperimentuoju su... Taip, būtinai. Nes tai, kad čia bet... Bet lietuviška duona geriausiai tinkama garsui, nes iš pietų... Palaikyta būna. Šviežia reikia, kad būtų, ar nesvarbu? Šviežia. Šviežia? Taip, žinoma. Šviežia duona, nes turi būti šiek tiek drėgmės. Ir tuo momentu, jeigu duona arba labiau išpūsta, arba perdžiūvus, tai nepraeina elektros srovė, nes jeigu būna oras. Bus specifinio drėgnumo, ne? Taip. Tai Prancūzijoje ir tose šalyse duona per daug turinti oro viduje ir nelabai tinkama šitam reikalui. Labas, ponė, 100 metų. Dar kažkada. Okay. Let's talk about art. Lietuviškai? Lietuviškai. Prieikit arčiau. Prieikit arčiau, nes nepasieksiu balsu. Kaip patinka meno mugėj, ką spėjot pamatyti? Šitoj. Ko nespėjom? Daug labai šiemet tikrai labai fainai. Aš džiaugiuosi kaiminystė su galerija iš Lvovo ir labai norėčiau paklausti jūsų, kas matoma šituose kūriniuose, ką galvojat, kaip jums, kokie įspūdžiai. Ir grafika. Aš nenustoju galvoti, jeigu grafika, tai daug kopijų ir kiek būtent kopijų padaryta, bet aš negaliu numatyti, kokia būtent technika. Einam paklaust? Чи можна запитати, яка техніка робіт з другої сторони, бо ми пробували дискутувати. Ми bandėm дискутувати і не знаємо, яка техніка, якою технікою. Офорт і багаторазовий інтаглер. Знаєте, що це таке? Офорт. Офорт, але не просто офорт. Зараз. Багаторазовий інтаглер. Глибокий друк, коли в тебе є якби матриця, і ти її декілька разів ставиш в видрук, і на кожній, якби, на кожному екземплярі він є унікальний. Ofortas, bet gili spauda ir kiekviena darbo kūrinį yra matoma kaip originalų. Ja перекладаю на литовську мову. Павло Марков, menininkas. Buvo pristatytas Венеcijos бієналėje menininkas. Дуже дякую. Це частина перформансу, ми разом дискутуємо різні роботи. Dalis перформансу, kur mes kartu žiūrim į skirtingus kūrinius.
Bet norėčiau paklausti, žiūrint į šiuos du kaimynus, du kaimynai tako ekspozicijoje, galiu pasakyti, kad pirma mintis, kuri man buvo, aš bandžiau suprasti, koksai garsas bus iš šios instaliacijos. Ir man buvo šiek tiek gal netgi baugu, kad tai bus didelis garsas, kuris mus kaip kaimynus sujungs. Bet kaip jūsų įspūdis? Instaliacija Žygimantas Augustinas. Ausų neskaudina? Garso trūksta. Švelnu, ar ne? Pastarieji metai mane nunešė irgi į kuratorystės laukus, nes aš dirbu su samių menininkais ir kuruoju jų meninius projektus. Galiu pasakyti, ši tekstilė yra iš tautinių kostiumų samių menininkų, tai kaip ir savyje aš irgi šiek tiek sujungiu dvi kultūras, bet kuruojant meną aš visada galvoju, gerai, piešinys, grafika, linijos, kažkaip man tai taip unikaliai susijungia piešinys ir grafika sukurta iš instaliacijos. Labai įdomi, aš labai apsidžiaugiau turint tokį nuostabų kaimyną. Pas mane linijos tik tai katino siluetė ir elektronikos laiduose. Galim keliauti toliau, vis dėlto norėčiau parodyti šiek tiek, kaip mano grafikos elementai daro garsą. Ir galit prieiti, jeigu turit keletą draugų, jeigu jūs susikiptumėt rankom ir vienas draugas liečia vieną, sakykime, susikibę rankom ir kitas kitą galit vienas ant kito sugroti melodiją. Dar, junkitės, viskas saugu, viskas gerai. Išbandyta daug kartų. Galit prisijungti. Priimsit daugiau draugų, o draugai pabėga. Hai. Ir ekrane galima matyti, jeigu spalvos yra raudonos, mano smegenų veikla yra labai relaksuojanti, kaip dabar, labai ramus žmogus. Ir jeigu spalvos eina į baltą ir šviesą, tai reiškia, kad aš fokusuojasi. Tai kol einam ir žiūrim į meno kūrinius, galima matyti, ar žmogus fokusuotas, ar atvirkščiai, kaip meditatyvi terapija, eiti, žiūrėti ir kalbėti su žmonėmis. Tai galit stebėti ekraną taip pat.
Ar jums patinka? Man taip įdomu, kai fotografija šviečia, man tai visada tiek daug gyvumo kaip langai. Labai ypatingai. Čia kolegos, bet aš taip džiaugiuosi už jį būtent. Taip. Aš esu prijungta prie įrangos, kuri nuskaito mano smegenų aktyvumą, kai aš žiūriu į kolegų meno kūrinius. Ir man taip patinka šitie medžiai. Šį savaitgalį buvo nacionalinė dailės galerija. Tai viena didžiulė fotografija atspausdinant metalo plokštės. Kai kur eini, jinai šviečia iš lempos atsispindinti, atrodo visą laiką šios medžių saulė. Nu, labai įdomu, kas su fotografija pasidarė per šitą laikotarpį paskutinių dešimtmečių. Man irgi labai žavingai, be galo žavingai. Man irgi labai įdomu, kaip žmonės eina į priekį. Tapyba senoji nebeįdomu jau, norisi kažkokio įspūdžio. Taip, labai. Visa vaizdinga, kokia čia turpo. Čia yra šilkografijos antspaudas ir nors žmonės sako, kad dirbant su grafika galima daug kopijų padaryti, bet iš tikrųjų kaip ir kiekvienas iš šitų kelnių ar kitų drabužių yra tik vienetinis. Nu, smagu, truputį įdomiau negu vien tik tai kelnės. Nu, taip. Nu, smagu. Taip jauku su katinu. Jūs esat žinot, kas Bjork piešia, kaip Bjork. Bjork. Nu, smagu. Labai šiltas, toks labai šiltas.